Pasimokysime groti akordą G. Kaip matote, jo parašyti du variantai. Vienas su trim pirštais, antram skirsnė penkta styga, šešta ir trečiam skirsnė taip pat ir pirma styga. Arba su keturiais, antram skirsnė penkta, trečiam šešta ir taip pat trečiam antra ir pirma. Iškyla klausimas, kurį groti. Dabar akordas šiuo metu antras variantas su keturiais pirštais yra labai populiarus. Aš rekomenduočiau mokytis antrą variantą, akordą G su keturiais pirštais, nes kaip pamatysite ateitėje, jungti jį su D akordu, o šitie akordai labai dažnai draugauja tarpusavio harmoniškai, taip pat su C devyniais, bus žymiai paprasčiau. Taigi anksčiau, mano kartoj, paprastai naudodavom akordą G su trim pirštais. Dabargi akordas naudojamas su keturiais, nes tai prideda tam tikrų spalvų ir nors pirštai atrodo keturi, bet groti būna paprasčiau, ypač jungiant su kitais akordais. Bet tai yra jūsų pasirinkimas, nes abu akordai yra teisingi. Kadangi G akordą sudaro trys natos, sol, si ir re, tai kada mes naudojam pirmą variantą, antra styga pas mus yra laisva, yra si nata. Sol, si, re. Si nata įeina į G akordą. Kada mes prispaudžiam antrą stygą trečiam skirsnėje antrų variantų, atsiranda nata re. Re. Nata irgi priklauso G akordui. Sol, si, re. Taigi, abu akordai yra teisingi. Naudokite kokį nori, bet rekomenduočiau naudoti dabar labai populiarų tą antrą variantą su keturiais pirštais. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ar patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.